Nu, berniokai ir mergiotės drovas, su jumis aš Daumantas, šiandien atėjau katė man pažiūrėt, kokių čia naujų čerpų turi viską. Sakau, gal reikia protestuot kokį, pasižiūrėt, biškį prakoš. Žinai, senais laikais ir aš ją turėjau ten kaimiokit, droždavom iš galą galan. Bet sakau, reikia kažkų importinio pamėginti šiek tiek, manau, 8-9-dukas bus pats tas. Varom! Ale, žinai, kad tavo inžinieriokai padirbėjo porą naktų, biškį šiek tiek ir padarė, va, prašau, sportišką, gražų, galingą miesto motociklą. Aš su kuriuo gali ir pas karius važiuot laisvai. Varikliukus tai dirba kaip pilnas vėdras varžtų. Bet kai užmetė anglių biškį, išdus lerkės pr simfoniją pradeda groti, tai žiauriai geras garsas, žiauriai. Kaime pirmas pernas būtų su tokiu garsu, nieks neturėjo tokio garsą, nei javas, nei įžai, nieks anksčiau neturėjo, va dabar tai atėjo laikai. Pas mus kaimiokį visada sakydavo, a girdi, duok perlin biškį. Ir kas būdavo? Stebuklo metas. Pau. Tema berniokai sako, kad šitoj pridaklėtkai kažkoks tik vikšifteris stovi, da, tik kažkas gali bėgis junginėti be sankabas. Aš tiem durneliam ir sakau, taigi pas man jeva jau senai toks buvo, pusiau automatinė sankaba, jau senais laikais dražiau. Dar sakė, kad čia kažkokie tai maudai ir dar tik kažkokie dalykai. Tipo 3 vienu per lietų gali važiuoti, nepaslysi, viskas bus gerai. Kitas, tipo, invažiuoji miestą, gatvininis jungi ten. Važiuoji savo pagal taisyklės. Ir tu sakė, kad vienas ir sportiškas. Sportiškas, tai tipo sako, jeigu apie 5-8 nori alaus, nulėkti, insijungi, bap, ir traukia ko puikiausiai. A jeigu sakė, nori pirmas bernas būt, kaimiokį, trek maudų pasiėmė. Tadu, į vienkį eini, visų kaimų perinį, į tada gali ten visai driftinti, atsijungti, visokius sabais, įsidatyti kažkoks dalykas. Tai va dėl to sakė, būtina šitam chuliganui instaliuoti track mode. Nu, buklėti radau čia, da, kalba apie kažkokias tipo verstas VP reguliuojamo šakes, da, tik kažkutį. Bet aš šiaip važiavau motocikliokus, tai per daug gerai stovė ant kelią daiktų, gali važiuoji, va, ku nori daryti. Aišku, niekas tai nežinau, kur reiškia ta verstas šakis, ar čia tipo parvirtasis buvo, ar tai dar tik kažkų prie rūsą vieną šakės jie. Nei tik kas reguliavas, nei tik kažkoks tepalas pildomas, nei tik kas, tai važiuoja ir viskas užtekdavo Sočiai. O dabar va, Amerika. Visų gyvenimų pravažinėjau su jau be stabdžių. Tai man čia kažkoks kosmosas ir paspaudė stabdžius, iškart per priekį metų, priekį tai du diskai stovi, viskas tai tipo Brembo supertai parašyta. Geri stabdžiai. Nu ku, rizinkės tai mišelinai paverkapai, sukibimus tai per daug geras, ui. Oi!
prie rūsą būdavo vienas padangas. 20 metų galėdavo įvažiuoti su tom pačiom padangom. Nu šitas motocikliukas sveria tik į mano motoblokus, beveik 106 kg. A šimtokų ir jie beveik iki 5 litrų, nesvarbu. A be gazo važiuosi, a su gazo važiuosi, jokia skirtumo. Pats moderniausias dalykas šitam motociklį tai ir va šitas spidometras. Ans kaip šilelis praktiškai tas telikas būdavo, kur ir pats prigesta kai reikia ir pareiškėja, šiaip viską informatyviai rodo ir viskas tvarkingai šitam spidometrui. Aišku, nėra kur lyginti kaip su javas spydiku. Javas spydikas tai visada va taip pabūdavo, nieko nerodydavo. Nežinai, ar tipiam važiuoja, ar tai šimtų važiuoja, tai jų radikė. Bet čia viskas labai aiškiai, viskaitomai, viskas matoma. Labai geras pasirinkimas. Da sako, kad šitas motociklus autopiloto sistemą turi. Mus iš Kalašsko šokių visada girtus parveždavo autopiloto sistemą. Priekinė lempiotė tai šviečia žiauriai gerai. Vadinu Angel ragai. Va čia ateina toks ragiokas, va čia viską. Tai labai gerai šviečia, kaip sakant. Kiaurai gryčias eina, kai ilga šviesas įjungia arba pamirksi kokiam nors tik duodas spindulystai. Braliuk, laikykis tik tai. Mėly motociklistai, kolegos, berniokai, mergaitės, draugai, nepamirškit pasubscribinti mano kanalą. Iki kitų susitikimų.